Trečiadienio lapkričio 29 dienos Jurbarko žiniose matysite. Kasmetiniai profilaktiniai vaikų sveikatos patikrinimai parodė, kad daugiausiai problemų vaikai turi su dantimis. Iš jaunimo mainų programų sugrįžusios jurbarkietės savo įspūdžiais pasidalino su bendramžiais. Jurbarko kultūros centro kolektyvai dalyvauja dainų šventės apžiūrose. 2000 metais sveikatos apsaugos ministro patvirtintų įsakymų buvo įvesta nauja tvarka mokiniams pateikti pažymą apie sveikatos būklę. Šiemet jau 17 metai gydymo įstaigose, prie kurios mokiniai yra prisiregistravę kiekvienais metais, nemokamai atliekami profilaktiniai sveikatos tikrinimai. Profilaktiškai tikrinti sveikatą turi visi vaikai iki 18 metų. Per tokį patikrinimą šeimos gydytojas ar gydytojas pediatras įvertina vaiko sveikatos būklę. Jei mokinys turi sveikatos sutrikimų, šeimos gydytojas turi pateikti rekomendacijas dėl fizinio krūvio, mitybos, regos, vengtinų alergenų bei kitų. Prieš keletą metų į profilaktinį patikrinimą buvo įtraukta ir privalomas apsilankymas pas odontologą. Profilaktiškai vaiko sveikatą tikrinti turėtų gydytojas, prie kurio vaikas yra prirašytas. Apžiūros rezultatus gydytojas pažymi sveikatos apsaugos ministro patvirtintoje vaiko sveikatos pažymos formoje. Tokie dokumentai kiekvienais metais iki rugsėjo 15 dienos privalo būti pateikti švietimo įstaigai, kurioje vaikas mokosi. Taip pat tokias pažymas turi pristatyti ir iki mokyklinio ugdymo įstaigas lankantys vaikai. Toks pažymėjimas galioja vienerius metus, o jo duomenys naudojami ir bendrai vaikų šalies sveikatos stebėsenai ir analizei. Pasak Jurbarko rajono savivaldybės visuomenės sveikatos biuro priežiūros specialistės, vykdančios visuomenės sveikatos stebėsenai ir priežiūrą rajono mokyklose Gitanos Šulcinės, šių metų moksleivių sveikatos patikrinimų rezultatai dar nesusteminti, o ankstesnių metų profilaktinių patikrinimų rezultatai rodo, kad labiausiai vaikai kenčia nuo virškinamojo trakto ligų, susirgimų, prie kurių priskiriami ir nesveiki vaikų dantys. 2015 metais buvo patikrinta iš viso mokyklose. Bendras mokinių skaičius pagal mūsų stebėseną buvo 3396 mokiniai. Tai pasitikrinusių sveikatą buvo 3368, ar ne? Tai nepasitikrinę tik 28 mokiniai. Čia apie 15 metus kalbu. Sveikų mokinių iš jų buvo 1341. Matot, šiaip sveikata prastėja, aišku, vaikų. Dabar pagal procentinį, jeigu išreiškimą, tarkim, 15, čia kalba apie 15, paskui perėsim prie 16, tai net 59,4% mokinių turėjo sveikatos sutrikimų. Sveikų buvo tik 39,8. Nu, mato, daugiau jau eina susirgimai, negu šiek tiek pradedam viršyti tiesiog, ar ne? Ir nepasitikrinę 0,8% buvo mokinių. Dabar kokie vyrauja tie sveikatos sutrikimai, tai pagrindė, žinokit, mus labai nustebino, nes mes buvom pripratę matyti eilę metų, kad skeleto susirgimai, raumenų sistemos, regos, tai jau ten, nu, dešimtmetį turbūt buvo akcentuojama. Dabar 15 ir 16 metais viršūnė tiesiog iškėlė virškinimo trakto susirgimai. 15 metais net buvo 74% turinčių virškinimo trakto susirgimus. Ką tai reikštų? Kada mes pradėjom gilintis, kas tai įtakoja, tarkim, nu, susirgimus virškinimo trakto, ar ne, tai mes pamatėm, kad tik 5% iš tikrųjų vaikų turi gastritus, skrandžio paligės ar ten kažkokius tai susirgimus virškinimo sistemos. Visi kiti procentai sudaro kariesas, dantys, žodžiu, nepatikrinti dantys, netaisyti dantys. Tai va, ir kelia tą procentą į viršų, kadangi toj sistemoje mes suvedam viską, suprantat, mes suvedam tiesiog išsamei, kiek yra, tarkim, sutrikimų ar ne, kokie dantys, kiek plombuotų, kiek kariozinių, kiek ištrauktų, ten tiesiog skaičiais. Tai va, matot, tiesiog iššoko tie rodikliai virškinimo trakto susirgimų,
Kadangi buvo kariozinių dantų, tikrai pas vaikus labai daug, tiesiog buvo masiškai. Pasak visuomenės sveikatos specialistės, antrą vietą pagal sergamumą 2015 metais užėmė skeleto ir raumenų sutrikimai, po jų reikiavosi regos, endokrininiai, kveipavimo sistemos, lygos bei kiti sveikatos sutrikimai. Dėl visų anksčiau įvardintų sveikatos sutrikimų mokiniai yra pilnai ar dalinai atleidžiami nuo fizinio lavinimo pamokų. Liūdna tai, jog sulig kiekvienais metais visiškai sveikų vaikų procentas mažėja. Skeleto raumenų sutrikimai buvo antroji vietoj 15 metais, buvo 26% ir regos sutrikimų 21,2%. Toliau ėjo endokrininės sistemos lygos 8,6, kveipavimo sistemos lygos 7,3 ir širdies kraujagyslių lygos atsidūrė kažkur šeštoje pozicijoje, tai 6,5% ir tarp vaikų. Jeigu tarp suaugusio širdies kraujagyslių lygos, kaip žinote, pirmauja, ar ne, jau keli metai darant stebėsenos analizės, matom, kad tarp suaugusių tiesiog pirmaujančiose pozicijose širdies kraujagyslių lygos, onkologiniai susirgymai, tai tarp vaikų kažkur šešta vieta, bet tai normalu, kadangi tai lėtiniais lygos ir vėlesniam amžiui pereina į lėtinės formas ir, žodžiu, tokia problema. Dabar, jeigu 15 metų dar apžvelgti, kiek sudarė fizinio parengimo grupė, ar ne, pagrindinė, tai yra visiškai sveiki. Visiškai sveikų ir galinčių kūno kultūroje dalyvauti, tai buvo 96,4% vaikų. Toliau specialiojui buvo 1%, atleistas 2%, ir parengiamoji. Vienas procentas kažkur sudarė taip apytiksliai, ar ne? Kaip galime pasakyti, tarkim, kad dauguma ir sveiki, ar ne, vaikai eina į pagrindinę kūno kultūros grupę. 2016 metais atlikto profilaktinio sveikatos patikrinimo rezultatai sveikatos priežiūros specialistų taip pat nenudžiugino. 16 metais, vėlgi, žinokit, viršūnėje buvo virškinimo trakto susirgymai. 82% sudarė virškinimo trakto susirgymai. Kada pasižiūrėjom, vėlgi pagal ligas konkrečiai, gastritai, duodenitai, skrandžio paligis, liko labai mažas procentas, tai pasakysiu koksai, tiesiog tik 0,2% sudarė gastritai, duodenitai ir visos kitos virškinimo trakto ligos, ar ne? 81,4 dantys, tie patys dantys. Dabar apie širdies kraujagyslių ligas, jeigu trumpai apžvelgti, vėlgi, kaip ir sakiau, 5,9% sirgo širdies ir kraujagyslių ligumis, ar ne? Vyravo pagrindė kiti kraujagyslių sistemos sutrikimai, voštuvų ydos, tarkim, nereumatinės voštuvų ydos, tikrai patologijos, kurios dauguma ir įgimtos būna, tai jos buvo 1,35%, ar ne? Širdies laidumo sutrikimai, širdies aritmijos tarp vaikų sudarė 0,26. Dabar nervų sistemos sutrikimai sudarė 3,6, ne tokį jau didelį procentą, bet visgi buvo tų nervų sistemos sutrikimų vėlgi. Epizodiniai paroksizminiai sutrikimai sudarė 1,9, ar ne? Epilepsijos nedidelė, tikrai 0,6 procentų, nervų šaknelių rezginių sutrikimai 0,5%, galvos įtampos skausmai buvo irgi 0,2, ne toks jau didelis. Tas jau procentas daugiausia sutarė vėlgi kiti nervų sistemos sutrikimai, ten dėl kitų priežasčių, tai pervargimai ar dar kažkas, ten sunku dabar prognozuoti, kad ten nematai. Analizuodama vaikų sveikatos sutrikimų priežastis, specialistai pagrindiniai iš jų įvardino sudėtinga vaikų gyvenančių atokesnėse rajono vietovėse patekimą pas odontologus. Prieinamumas prastėja, prieinamumas.
sako, vat vieną kartą į savaitę atvažiuoja odontologas ir sako, būna eilės ir mes kad ir pasitikrina, bet gydytis, suprantat, vėlgi neturi tiesiog sąlygų. Nu, ištisai reikia vežioti vaiką, tada gydytis kažkur tai. Iškvietimų specialių negauna, ar sako, atvažiuojam, nepriima. Nu, žodžiu, visa ta odontologinė, visa ta, gal reikėtų biškutį atkreipdėmėsi į šitą visą priežiūrą. Toliau, vėlgi, buvo 16 metais, apsikeitė pozicijom, kada 15 metais buvo skeleto raumenų sutrikimai, kaip ir antroji vietoje, tai dabar regos sutrikimai šoko, skeleto į trečią vietą. Nu, žodžiu, taip, keliais procentais svyruoja, kažkur apie 2 procentus svyruoja, tas žinot, bet visgi tarp pirmaujančių pozicijų. Toliau dar kas, kvėpavimo sistemos ligų 16-ais iššoko didelis skaičius, ar čia tie ūmų susirgimai nulėmė, bet mes kada pradėjom analizuoti grynai, tai pažiūrėjom, kad kvėpavimo sistemos ligas nulėmė, žinokit, bronchinės astmos protrūkis. Nu, gal jis ir buvo anksčiau, bet matot, kada nesisteminom. Tiesiog, nu, yra, o dabar vat, pagal kvėpavimo takų ligas, va, bronchinės astmos yra 3,7 procentai, tai didžiausias iš kvėpavimo sistemos ligų. Paskui jau visi kiti pneumonijos 1,6 ir 2 procentai ten kitos, tos ūmios virusiniais ligus. Astma tiesiog, nu, kažkaip labai jau. 16 metais pagal fizinio aktyvumo grupės, tai gana panašus, žinokit, rodiklis, gana panašus, pagrindiniai fizinio aktyvumo grupiai, tai yra visiškai sveiki vaikai, tai buvo 94,4 procentai. Specialioji fizinio aktyvumo grupiai, turintys sveikatos sutrikimų ir negalintys, tarkim, pilnaverčiai dalyvauti fizinio aktyvumo užsiėmimuose, tai 2,7 procentai. Atleisti visiškai nuo kūno kultūros buvo 2,5 ir parengiamoji 0,9. Nu, tai, matot, atleistų vėlgi šiek tiek padidėjo, kadangi bronchinės astmos, nu, visos tokios rimtesnės ligos jau paumėjo tais 16 metais, kada suvedėm į suvestinę, tai kaip mes jau visi labai sveikatos specialistai jau rekomenduojam tikrai valgyti ir daržovių ir sveikai maitintis ar ne, tai gal vaikai labai jau čia klauso mūsų, jau tikrai sveikai maitinas. Ir žinokit, per mažo svorio daugiausia turėjau. Ne ant svorį, bet per mažas. Nu, galbūt čia tik sutapimas. Matau, čia iš vienų metų rodiklių negalime mes kažkokią daryti prielaidą, kad čia vat būtent. Tai per mažo svorio turėjo didžiausias procentas vaikų. Nu, jie pradėjo labai visi save prisižiūrėti, manoma. Pirmadienį lapkričio 27 dieną Jurbarko savivaldybės viešojoje bibliotekoje trys jurbarkietės dalinosi savo įspūdžiais iš vasaros kelionių, į kurias jos vyko pagal jaunimo mainų programas. Nors pasiklausyti merginų pasakojimo tėvos keletas jų bendramžių, išgirstos istorijos buvo labai įdomios ir ne vienam sukėlė norą jaunimo mainų programą išbandyti patiems. Jaunimo mainai – tai jaunų 13-30 metų žmonių grupių iš bent dviejų skirtingų šalių susitikimai bendrai veiklai, kurių metu būna nagrinėjama, pasirinkta aktuali tema, taikant neformalių ugdymo metodus, mokantis vieniems iš kitų bei atrandant kultūrų panašumus ir skirtumus. Jaunimo mainai įdomus tuo, jog jie vyksta ne mokyklo aplinkoje. Tokiose programuose dalyvių įgyta patirtis pripažįstama specialiais pažymėjimais. Jaunimo mainų programas administruoja įvairios neformalios jaunimo grupės bei jaunimo ir kitos organizacijos. Jurbarkietė Monika Nausėdaitė dalį praėjusios vasaros praleido Lenkijoje. Šią vasarą buvau išvykusi Lenkijoje, tai mūsų mainai vadinosi Let the Tolerance Out. Tai mes tuose mainuose kalbėjome apie toleranciją, apie žmogaus teises. Susipažinau su labai daug žmonių, tam projekte dalyvavo lietuviai ir lenkai, bet manau,
visose projektuose dalyvavo 5 šalys ar daugiau, bet manau, kad užteko, nes tikrai buvo labai susirinko protingų žmonių, kurie turėjo daug ką pasakyti šią temą. Mes atsikeldavom, aišku, labai anksti ryte, mes atlikdavom visokius workshopus, mes labai daug kalbėdavom, aišku, viskas vyko anglų kalba ir mes atlikinėdavom visokius užduotis. Šiaip labai viskas buvo susieta su teatru, mes tą visą kaip į toleranciją ir visą tą žmogaus teisės mes perdėkėm per teatrą, mes vaidinom, labai daug vaidinom, ėjom į miškus, ten visokas atlikom užduotis. Ir paskui dar buvo, tai pabaigoje buvo ekskursija, tai mes mieste atlikinėjom irgi tokius workshopus, kurias buvom susigalvoję, ėjom gatve ir pavyzdžiui, ir sakėm kiekvienam žmogui sutiktam komplimentus, tai buvo tas labai įsimintinęs, kaip paskaitas žmogui komplimentą, jis labai labai toks laimingas atrodo tampa ir atrodo tik mažai tau reikia padaryti žmogų laimingu. Ar tau buvo pirma tokia stovykla, toks išvykimas į tarptautinių lygių? Ne, man tai buvo ne pirma, bet tai buvo tas tokia stovykla po ilgo tarpo. Aš seniau, aš savanoriaudavau, aš visur keliaudavau, bet kažkaip nustojau ir paskui po tokio ilgo tarpo vėl kaip viską atgaivinovosi šita stovykla. Kiek jaunimo buvo? Kiek iš Lietuvos buvo, kiek iš Lenkijos? Iš Lietuvos buvo atrinkta 11 žmonių, tai buvo nuo 16 iki 18 metų jaunimas ir buvo vienas mūsų koordinatorius, o iš Lenkijos buvo apie 15 jaunimų. Aš važiavau su Eurohux programa, tai čia yra visoje Lietuvoje ir renka žmonės į visokius savanoriavimo mainus, iš visokius mokymus po visą pasaulį. Justė Zajankauskaitė šią vasarą viešėjo Norvegijoje, kur vyko pagal Lions klubo programą. Nuo 1961 metų įgyvendinamos programos metu jau ne vienas tūkstantis jaunų žmonių turėjo galimybę susipažinti su kitomis kultūromis bei savo bendramžiais iš viso pasaulio. Ši savotiška vasaros stovykla pagal Lions programą Justė jau buvo antroji. 2016 metais ji viešėjo Izraelyje. 2016 vasarą buvau Izraelyje, o tada praeitą vasarą, 2017, buvau Norvegijoje. Tai iš tikrųjų, gal taip apibendrinus, iš tikrųjų Izraelio kelionė buvo daug įspūdingesnė, nes tas aplinkos kontrastas iš tikrųjų labai dėlis tarp Lietuvos ir Izraelio. Ir žiūrėk, ten gal ta pati stovykla buvo šiek tiek daugiau, ta prasme, užimtumo ir veiklos, o praeitais metais buvau Norvegijoje ir, ta prasme, aišku, buvo labai labai smagu ir išvažiuoti į kitą šalį ir ypač su Lions klubu, tai yra visiškai kitokia patirtis, negu keliaujant tik su draugais ar su tėvais, tai yra iš tikrųjų, kai tu būni stovykloj su gal 27 kitom tautybėm ir žmonės šneka kitom kalbom ir jie turi kitą kultūrą, kitas tradicijas, tai iš tikrųjų labai įdomu yra. Bet ta gal aplinka buvo tokia panašesnė ir iš tikrųjų kultūra žmonių gal ne tokia skirtinga, bet aišku, abi kelionės buvo, aš dėkinga būsiu amžinai, aišku, Lions klubai ir iš tikrųjų buvo labai smagu. Koks tikslas buvo tos stovyklos? Koks pobūdis galbūt kažkoks buvo? Taip, tai Norvegijos stovykla vadinosi Imagine Peace Camp ir toj stovykloje aš dabar bijau suklysti su faktais, bet tenais kažkuriais metais įvyko terorizmo aktas per tą stovyklą ir tada buvo pervadinta ta stovykla Imagine Peace, tai reiškia, kad ta prasme įsivaizduokime taiką ir ta prasme tenais tokio lengvo pobūdžio kultūra, tiesiog supažindino su norvegų kultūra, pats ta prasme ruošimės visą stovyklą kažkokiam tam pabaigos šou, kuris tiesiog taip žmonės susirenka pasilinksmint kažką, išmokt naujus sužinot, susipažint, pasišnekėti kiekvieną vakarą, šnekėdavomės ten įvairiomis temomis, aišku, kita kalba anglų, kas yra labai smagu, nes ištobulėja anglų kalba labai labai ir tai labai padeda mokykloje. Ir, to pobūdžio gali įvardinti tikslaus negalėčiau, bet gal, sakykim, pobūdis tiesiog pasilinksmint ir gerai praleisti laiką. Dar viena jurbarkietė, Meda Mačiulaitytė, šią vasarą viešėjusi viename iš Italijos regionų, taip pat ten vyko pagal Lions programą. Vasarą buvau Sicilijoje, išvykau su Lions mainų programa. Taip viskas, iš tikrųjų, pernai jau turėjau vykti, bet pernai truputį nepavyko, pernai turėjau vykti į Turkiją. Tai vat, taip gavos, kad nesigavo. O šią vasarą vis dėlto pavyko. Tai buvau išvykus į Siriją, buvau 3 savaitės iš viso. Viskas jau po pusės metų truputį tos nuotaikos taip jau
apmažėjo, bet vis dėlto tikrai dabar žiūrint nuotraukas, be galo smagu prisiminti visus įvykius, visus patyrimus, daug kas pamatyta. Kas tai vyko? Stovykla buvo kažkoks tai, nežinau, jaunimo suvažiavimas, kas ten buvo? Buvo toksai kaip čia stovykla ir Lionsai daro tas stovyklas visame pasaulyje, yra ir Lietuvoje jos. Ir čia buvo 18 jaunuolių iš viso pasaulio, buvo iš Amerikos, buvo iš Meksikos, iš Indijos, va tokie, iš visų žodžių. Ir va, mes pirmą savaitę gyvenome šeimoje italų, o kitas visą savaitę gyvenome, va, visi tie suvažiavę jau kartu. Ir ką veikia per tas tris savaitės? Nu, pirmą savaitę, tai man buvo visiškai polsinė tokie tenais, nes toje šeimoje, kur gyvenau, tai mes gyvenom per gatvelę siaurą nuo jūros. Tai vat, visą laiką veikia ir prie tos jūros prabom. Susipažinau su daug italų žmonių, tokių vat, mano amžiaus jaunuolių. Buvo tokių keblumų, nes patys tie italai nelabai šnekėjo angliškai, vat, kad ir mano amžiaus, tai vat, tas buvo toks keista, bet pati mergina, pas kurią aš gyvenau, kalbėjo, tai jinai vis vertėjavo tarp savo draugų ir manęs, tai pat viskas buvo gerai, iš tikrųjų labai labai svetingi žmonės. Buvo labai malonu su jais susipažinti, bendrauti ir iš tikrųjų tikrai nustebino, kad taip šiltai žmonės sutinka kitus nepažįstamus. Nu, man taip atrodo, pas mus dar Lietuvoje taip nėra kažkodėl. Labai gaila, bet yra iškeli kitokia situacija. Lapkričio 25 dieną Kudirkos naumiesčio kultūros centre vyko 2018 metų dainų šventės vardant tos teatro dienos sau tautai žmonijai regioninė apžiūra mūsų siela gali dar aukščiau pakilti. Dainų šventės teatro dienos tikslas yra paminėti Lietuvos valstybės atkūrimo šimtmetį ir pagerbti mažosios Lietuvos mąstytoją, humanistą, rašytoją Vilhelmą Storostą Vydūną, kurio 150-asias gimimo metinės minėsime kitais metais. Atsižvelgiant į tai, teatrai turėjo parengti šiai temai skirtas poetinės kompozicijas ir publicistinius vaidinimus. Tarp 16 apžiūroje pasirodžiusių teatrų dalyvavo ir 4 Jurbarko kultūros centro kolektyvai. Tai jungtinis Jurbarko kultūros centro, Konstantino Glinskio teatras ir mažosios Lietuvos Jurbarko krašto kultūros centro Smalininkų teatras, kuriems vadovavo režisierė Danutė Samienė. Jie pristatė programą Tiltai tėviškę. Jurbarko kultūros centro Girdžių skyriaus klojimo teatras Mituvis, vadovaujamas Loretos Danavičienės, vertinimo komisijai pateikė programą Tiesoje ir šviesoje. Jurbarko kultūros centro Skirsnemunės mėgėjų teatras, vadovaujamas Birutė Šneidirienės, pristatė programą Eisim namo, o su vaikų ir jaunimo teatru Vaivorykštė kompozicija Kelionė. Kodėl daugiau manęs neklausia? Kodėl man gera gyventi Lietuvoje? Niekur kitur nesugebėčiau prakazinti tylos, pažadinti ryto. Niekur kitur nesugebėčiau kasdien išmokti visą kažką naujo. Broliai ir seserys, imkit mane ir skaityti. Niekur kitur nesugebėčiau pasitikti dar vienos tobulos savo gyvenimo dienos. Čia kiekvieną dieną tarsi atgims iš naujo. Čiučeliulė, mielas kūdikėlį, jie surinkšta meilės apotėlį. Švelniausių rūpesčių apkosiu ir visą amželį godosiu. Visus pasirodymus stebėjo vertinimo komisija, kurią sudarė Klaipėdos universiteto Menų akademijos teatro katedros vedėjos docentė Danutė Vaigauskaitė, Lietuvos nacionalinio kultūros centro teatro poskyrio vadovė Irina Mačiulevičienė, dailininkas scenografas Jonas Arčikauskas ir kompozitorė Nijolė Sinkevičiūtė. Jie dalyviams negailėjo vertingų ir geranoriškų patarimų. Visi apžiūroje pasirodę Jurbarko kultūros centro teatrai buvo pakviesti tiek į 2018 metų birželį vyksiančią teatro dienos generalinę repeticiją Telšiuose, tiek ir į dainų šventės teatro dieną, kuri vyks Vilniuje katedros aikštėje.
Kiek anksčiau, lapkričio 19 dieną, Jurbarko kultūros centre vyko folkloro dienos Didžių žmonių žemė dalyvių apžiūra. Joje dalyvavo Jurbarko kultūros centro vaikų folkloro grupė Imstriukai vadovaujami Birutės Bartkutės, Eržvilko kultūros centro Važgirio skyriaus vaikų ir jaunimo folklorinis ansamblis Šebukai, kuriam vadovauja Lina Lukošienė, taip pat Jurbarko kultūros centro folkloro grupė Imstrė bei kapela Santaka vadovaujama Petro Pojavio. Kartu su jais apžiūroje pasirodė ir Eržvilko kultūros centro bandonininkų kolektyvas Eržvilko bandonija, vadovaujama Gintarės Tirbienės ir Seredžiaus Stasio Šimkaus mokyklos daugiafunkcinio centro kapela Aidija. Visi šie kolektyvai taip pat buvo pakviesti dalyvauti dainų šventėje, vyksiančioje šią vasarą Vilniuje. Šiandien išleistame naujausiame šviesos numeryje skaitykite šiuos straipsnius ir publikacijas. Pirmajame puslapyje išspausdintame straipsnyje pavadintame Socialdemokratai darbo ieško pas partijos bičiulius pasakojama. Įdarbindami savus Jurbarko socialdemokratai nemano, kad ant jų krenta nepotizmo šešėlis ir atrodo ramia sąžinė gina bedarbe likusios partinės bičiulės teisė įsidarbinti socialdemokrato vadovaujamoje Jurbarko ligoninėje. Šioje gydymo įstaigoje nuo gruodžio pirmos dienos savivaldybės tarybos narė Ilona Pocienė ketina pradėti darbinę karjerą. Dar dirbdama Seimo nario Broniaus Paužos padėjėja Ilona Pocienė su socialdemokratais dalyvavo savivaldybių tarybų rinkimuose ir partijos Jurbarko rajono skyriui laimėjo savivaldybės tarybos nario mandatą. Taip iš politiko pagalbininkės pati tapo politike. O socialdemokratams įsiliejus į valdančiąją koaliciją įgavo ir daugiau rajono tarybos daugumai būdingos svarbos. Plačiau apie tai skaitykite laikraštyje. Kita publikacija skelbia apie įtampą dėl neslūkstančio kiaulių maro. Valstybinė maisto ir veterinarijos tarnyba informuoja, kad šią savaitę afrikinis kiaulių maras diagnozuotas naujoje teritorijoje – Vilkaviškio rajone. Čia sumedžiotas maru sirgęs šernas. Šis faktas liudija, kad liga juda į šalies vakarus. Plačiau apie tai skaitykite laikraštyje. Vidiniuose laikraščio puslapiuose skaitytojai ras priedą trys kampai skirta moterims. Tekstilės kolekcininkė saugo grožį ir atminimą. Taip pavadintame straipsnėje pasakojama apie mažosios Lietuvos senosios tekstilės parodą visą mėnesį veikusią Viešvilės bibliotekoje. Šilkais atausta lovatiesė aplauta aukšta medinė lova, ant grindų austinis takelis, ant sienos siuvinėtas kilimėlis. Tokį interjerą dabar beišvysi etnografijos muziejuje. O dar prieš keliasdešimt metų tokia lova stovėdavo gerame svečiam skirtame kambaryje. Keitėsi mados ir galimybės ir senuosius audinius moterys metė lauk, ar geriausiu atveju nukišo į giliausius stalčius. O Snežana Šašienė rinko ir glaudė tai, kam jau tikrai grėsė pražūti. Plačiau apie šią moterį bei jos pomėgį sužinosite atsivertę priedo trys kampai pirmąjį puslapį. Tolimesniuose šio priedo puslapiuose jūsų dar laukia rašiniai apie pirmą kartą ant Veliuonos piliakalnio surengtas vėlinės, taip pat apie Jurbarke paminėtą tarptautinę kovos su smurtu prieš moteris dieną, bei Raudoniškę Vandą Gečienę ir jos vadovaujamą moterų vokalinį ansamblį, šį lapkritį minintį 10 metų sukaktį. Paskutiniuose laikraščio puslapiuose laukia informacija apie aplinkosaugininkams įkliuvusius brakonierius bei keletas sporto naujienų. Kiekvienas skuba ją pamatyti, kiekvienas nori ją išbandyti. Yeah.
Baltikum išmanioji televizija. Sustabdyk, atsuk įrašą, paleisk jį nuo pradžių, susikurk asmeninę paskyrą kiekvienam šeimos nariui, o papildomus TV paketus užsakyk ir keisk tiesiog ekrane. Baltikum išmanioji televizija. Ar tu ją matei? Ar tu ją bandėjai?